Einam prie skilties KNOK. Tai čia yra NOK sensorius. Tai NOK sensorius matuoja, nu, jisai klauso tiesiog variklio triukšmų. Ir kai būna KNOKas, nu, tas būtent dalykas reiškinys, kai reiškia uždega mišinį anksčiau negu reikia, arba jisai pats užsidega anksčiau negu reikia, tai yra, kai stūmoklis kyla į viršų, spaudžia visą kuro mišinį ir dar nespėjus pakilti į viršų, jau mišinys spaudžia stūmoklį žemyn, tai reiškia, velenas dar net neprasisuko, kad pačiam viršui būtų, o šitoje jau vietoj jis spaudžia žemyn vėl atgal, kad priešingą pusę, reiškia, suktųsi variklis. Tai aišku, kad taip nebūna, bet šauna, tada vis tiek velenas persuka tą stūmoklį į kitą vietą ir gaunasi tas KNOK garsiukas. Ir žodžiu, esmėtame, kad tas dalykas labai negerai ir ten stumokliam, ir švaistikliam apkrova didelė būna tuo momentu, ir žodžiu, bet kam viskam ten negerai ir visokie blogi dalykai darosi. Tai ypač turbininiam varikliui, tai ten užtenka sekundės dalies ir galima jau variklį išmesti. Tai dabar šitie hercai. EcoMasteris turi skaičiuoklę, galima sakyti tokią, pagal kurią galima maždaug pasiskaičiuoti tos hercus. Tai mes maždaug ir pasiskaičiavom. Gavosi 6,8. Tiesiog pasirenkam ir paskui jau bandymų keliu mes žiūrėsim, kaip tai veikia. Ir čia labiau duosim gal daktorui šitą dalyką išgveldent. Taip, panašiausia bus čia. Toliau šičia yra stiprumas, jautrumas tiksliau. Tai žiūrėsim tiesiog ant užkurto variklio, kaip jautriai reaguoja. Ir jeigu jisai per jautriai reaguoja laisvų dirbant, tarkim, ir ten triukšmų rodo belekiek, kad ten knokina ir panašiai, tai reiškia, reikia šitą gain sumažinti, arba atvirkščiai, jeigu tai tada padidinti. Šitas būdenų statymas, tai kuo didesnis skaičius, tuo daugiau išfiltruoja tų smulkių triukšmukų ir reiškia, nu, kad variklis nematytų knoko ten, kur jo nėra. Tai, aišku, per didelis nustatymas, per didelis skaičiukas, tai bus, kad išfiltruoja patį knoką. Tai irgi tiesiog bandymų keliu reiks šitą dalyką susetapint, bet plus minus dabar yra taip, viduriukai. Čia turime nustatymus, kurių aš realiai nelabai žinau, kaip pasižiūrėti, nu žiūrėti, tiesiog irgi baisiai nesigilinsiu, kadangi knoką reiks biškį ten labiau žiūrėti daktorui, nes aš su juo nelabai daug turiu patirties, tai paliksim šitus kaip yra. O čia pasirenkam, kuris knokas, nu reiškia, stebės mūsų cilindrus, tai tarkim, kai dirbs cilindras, kuris pajungtas yra į pirmą uždegimo kanalą, tai KNOK sensorius pirmas stebės tą cilindrą, o ten tarkim, jeigu antras yra šalia antro, arčiau yra antrasis KNOK sensorius, tai tada rinksimės antrą, bet pas mus yra tik tai vienas, tai renkamės vieną. Ir visur renkamės tik tai tą pirmą, žodžiu, kad vienas sensorius susisai ir klausys. Na ir čia yra setupinimas, ką darys variklis, kai pamatys KNOKą. Tai kada jis jį pamatys, tai dar bus kita lentelė sekanti, o ką darys, jeigu pamatys pagal tą lentelę, tai čia aišku, kad turi būti minimum apsukos kažkiek tai, kad jisai reaguotų į tą pamatymą, nes, nu, žodžiu, tarkim, jeigu ten vos dirba variklis ant ten 500 apsisukimų ir tas knokas išsišaukia, nes ten nespėja kažko tai suskaičiuoti arba kažkas ten šiaip, tai tada dar pavėlinus degimą jisai visai užges. Nu, čia toks kvailas pavyzdys, bet žodžiu, principė, kad galima pasirinkti, kuriuose apsukose kreiptų dėmesį į knoką. Čia vėlgi su mapu lygiai tas pats, pagal mapą, pagal TPS'ą. Spark Cut Delay, tai čia nelabai matau paaiškinime, kaip čia kas reiškia, bet spėju, kad jeigu jisai vis tiek mato, kad knokina ir nepadeda šitos korekcijos, tai tada jisai atjungia kibirkštį. Tai turbūt taip veikia, bet paaiškinimo nematau. O šičia, ką jisai daro, kai būna knokas ir tinka pagal šitus parametrus, galima padaryti, kiek pariebina jisai mišinį, kiek jisai maksimaliai gali pariebinti mišinio, tai čia dabar tai kaip ir išjungti šitai dalykai. Ir tada, kiek jisai pavėlina degimą ir kiek jisai maksimum gali pavėlinti degimą. Tai reiškia, kiek jis pavėlina degimą per, nu, ta prasme, vieną knokiuką ten, jeigu mato, kad stipriai knokina, tai tada jisai daugiau pavėlina. Tai čia tiesiog kiek per tą vieną voltą čia rašo. Čia vėlgi galima ir kad būstas sumažintas būtų kažkiek tai padaryt. Ir paskui, kai jau nemato knoko, kiek variklis apsisukimų turi padaryt, kad vėl po biškį pradėtų gražinti tą degimą pagal degimo lentelę ir kurą pagal kuro lentelę. Tai čia tie nustatymai, kur yra grinai apsauga vyksta.
O ši čia tai turim lentelę, pagal kurią jisai žodžiu stebi, kada bus knokas. Jeigu virš perlipa, tada jisai supranta, kad variklis knokina ir jau pritaiko ten tuos parametrus, kuriuos žiūrėjom ką tik. Tai čia dabar toksai belė tiesiog tieslinėje padaryta, nors iš tikrųjų pagal apsukas labai skiriasi. O skiriasi tas, kad pačio triukšmo iš variklių yra žymiai daugiau ir knokas, nu, ta prasme, jeigu ties, nežinau, ten 2000 apsukų skaitosi knokina ten tie, tarkim, padalai yra 2, tai ties kokiais 8000 ir dvejetu ten ne knokas bus, o tiesiog normalus variklio darbas, ta prasme, garsą būtent tą triukšmą vertinant. O knokas skaitysis ten, tarkim, nuo 4 kokių, aš čia visiškai iš lempų šneku, bet principė taip, tai jinai turi tą kreivį atrodyti plius minus taip žemėjančiai gražiai. Tai šitą dalyką tiesiog mes pažiūrėsim bandymų keliu, užkūrus variklį ir supranti, duodant gazo. Ir kai neknokina, tai turi neperlipti šitos linijos. Bet vėlgi čia visą knoką paliekam daktarui. Toliau pereinam prie laisvų apsukų. Laisvos apsukos, tai jos valdosi skirtingų visokių vožtuvų yra tipų. Vienas ten vienu laidu valdosi, vienas laidas tai reiškia yra minusas, tarkim, ateina ir jisai pliusą pasiima iš kažkur tai kito laido dar, nu tai čia skaitosi, kad vienu laidu. Nu, gali vadinti kaip nori, dviem laidais, bet vienur vienai vadina, kitur kitaip. Čia, pavyzdžiui, rašo 3 laidų, tai čia būtent toks, kokio man reikia ir čia, nu žodžiu, vadina 3 laidais. Čia va, pavyzdžiui, kai yra PVM, tai reiškia laisvos vaigos voštuvas, kur ateina 2 laidai į jį, vienas pastovus pliusas tiesiog nuo akumo, nu, kai degimą jungiam, ir kitas eina iš kompo, tai dar vadinamas vieno laido. O šitas yra principas veikimo toks pat, tik tai, kad jis yra dvigubo veikimo, jis gali ir paaukštinti, ir pažeminti apsukas, ir yra iš viso 3 laidai, vienas laidas vėlgi nuo akumo pliusas, ir tada 2 laidai iš kompo, tai reiškia vienu laidu daugiau iš kompo. Reiškia, vienu laidu siunčia signalą, kad atidaryt voštuvą ir pakelt apsukas, o kitu laidu siunčia signalą, kad uždaryt ir sumažint apsukas. O šiaip voštuvų tipų, tai yra visokių visokiausių. Pavyzdžiui, yra čia pats paprasčiausias on-off. Tai įdedam paprasčiausią voštuvą, kuris gali atsidaryt ir užsidaryt, be jokio reguliavimo papildomo, tiesiog jis, nu, tam sukurtas paprastas voštuvas. Ir tokį voštuvą pasirinkus, mes galim nustatyti, kiek temperatūra variklio pasiekus, nu, reiškia, ten, nu, tarkim, nuo minus belekiek iki, kol nepašyla, iki plus ten tarkim 40, tai tas voštuvas yra atsidaręs ir įleidžia papildomai oro varikliui. Pasiekia ten tą 40, uždaro voštuvą ir jau dirba jisai iš savęs, ta prasme, kiek išsklendys praleidžia. Toliau yra PVM'as šitas, tai PVM'as yra, kai duoda impulsus, kuo ilgesni impulsai, ta prasme, kuo impulsas, tai jisai, nu, sulėtintai žiūrint, yra toksai, ne? Tai čia yra 50% dirbantis. Jeigu ten kokia 10% būtų, tai būtų toksai. Jeigu būtų 90%, tai būtų toksai. Ir čia, reiškia, yra PVM signalas. Čia 100 kartų sulėtintai, tik tai aišku, rodau. Dažnis jų yra didelis, bet principiais taip valdo, kiek atsidaro, kiek pasisuka ten ar ten pasistumia tas voštuvas. Taip ir ką akim, mes tiesiog taip ir matom, kad ten tos procentus keičiantis, jisai gražiai labai taip sukiojasi arba ten stumdosi, priklauso dar nuo to varikliuko tipo. Steperis. Steperis tai yra man tai nemėgstamas dalykas, jisai toks durnas ir kartu labai protingas voštuvas, kuriam reikia belekiek laidų, kad jis veiktų. Ten 6 laidų jie neklystų. Esmė, kad niekad nejungiasi, niekad nejungsiu ir jeigu randu, tai išmetu. Nu, kaip suproj žodžiu, išmetėm ir įdėjom tiesiog paprastą PVM signalo reguliuojamą. Ir kuo jisai man dar nepatinka, tai kad jisai negali staigiai užsidaryti arba staigiai atsidaryti. Jisai turi kaiščiuką, kuris atsiremė žodžiu į angą ir tada ją uždaro, o atsidarinėjant jisai tą angą po biškį praveria. Ir ten sukasi tiesiog varikliukas ir ten bzzzt, fiksuota padėtis jau yra. Jisai negali staigiai ten tikštą atsidaryti, jisai ten bzzzt ir žodžiu yra lagas iš jo. Kai reikia ten kažkokią korekciją greitai padaryti kompui, kad pakeltų apsukas, tai jisai kol atvažiuoja dažniausiai gali variklis ir užgest. Daug klaidų, lėtas ir su stabilumu ten. Nu, esmė, kad net niekad aš jau nesetapinau, man nepatinka iš principuose. Čia vėl kažkoks tai steperis, čia vėl kažkoks, nežinau, net nesigilinsiu voštuvas. Čia išdegimo valdymas yra apsukų, čia nežinau, jau reis karo, overkillas turbūt koksai,
kur tiesiog stovint laisvų mašiną ten vos nešaudo, žodžiu, nes tiesiog atinginėjo vieną kitą cilindrą ir tada apsukos faktas, kad krenta, bet nepilnai, nes ne visus atjungia. Čia PWM'as yra tas pats trijų laidų kaip ir ši, čia tik tai čia yra jisai kažkuo pakoreguotas, kad geriau veiktų, kai nėra spiroklis. Tai nėra spiroklis pusė 30 tam voštuvė, jisai nu, senesniuose, pavyzdžiui, kokio AKM6, A36, jau juose yra spiroklį. Palauk, gal dar A36 ir nebuvo, nu bet esmė, kad senesniuose dar nebuvo ir jisai, ta prasme, makaluojasi į abi pusės, kur jį paslenki, ten yra ten tokios kaip durelis. Tai tokiam voštuvai, nu, kažkiek tai gal kitokio valdymo reikia, kad jisai tiksliai dirbtų. Tai tiesiog yra atskiras nustatymas, nu, labai faina EcoMasterį, kad tu pasirūpinai. Fuel cut, tai čia tas pats kaip ignition cut, tik tai, kad nedegimą, o kur atinginėja. Ir čia kažkokie specifiniai dalykai. Nu, tai čia aišku yra, kai elektroninė yra sklendė, drive by wire, kaip sako. Irgi galima laisvas apsukas, nu, aišku, kai tokia sklendė yra, tai su jie reguliuojamos tos apsukos laisvos. Ir nereikia papildomų atskirų kažkokio voštų. Bet aišku, tą sklendę pajungti, ten daug klaidų, nors yra daug pliusų, bet aš taip galvoju, kad kai nebūtina, tai ir nereikia, nes tiesiog šiek tiek sukomplikuoja reikalą. Nu, bent jau instaliacija, aišku, ir šiaip daugiau kam gest. Tai mes imam šitą, pas mus toks yra, dažnis, neatsimenu, pažiūrim ant VMS, kokie aš buvau nustatęs, kuris man ten patiko. Taip, idle control general, 60 Hz. Jeigu ką, tai galima, aišku, tuos hercus paskui pakeisti ir tas pakeitimas, tai, nu, prasme, pagal klausą gali girdėti, ar jisai laimingas tas vauštovas ar ne, nes pradeda jie kaliant, droštis ten, dar dėt, ratėt, jeigu negeras yra hercas. Na ir šičia ką, pasirinkti yra pinai, kuriuos mes pažiūrėsim, ar aš antų irgi pasirinkau ar ne. Čia schemutę pasidariau maždaug, ai, bet čia pagal VMS, žodžiu, antrodo AUX1 ir AUX2. Čia yra kiti pasirinkti, tai mes galim pasirinkti mūsiškius. Ir čia matom, kad yra main relay pajungta ant šito outputo, kurį aš norėjau pasirinkti. Tai reiškia, mums reiks nuėti ir main relay iš vis išjungti, nes mes neturim main relay, kad reguliuotų kompas, tiksliau junginėtų kompas ją. Jeigu norėsim, tai tiesiog ant kito outputo pajungsim, bet dabar yra taip pas mane. Taip, ir šitie nustatymai visi jau čia statosi, kai užkursim pirmą kartą, ten visus kitus dalykus. Čia visokie dalykai, kai tik užkuriam šaltą, kiek jisai pakelia apsukų nuo to, ko lentelį nurodyta. Ir visi kiti žodžių smagus dalykai, kuriuos reikia šlifuoti ilgą laiką. Kad gražiai užsikurtų, kad gražiai dirbtų, kad ne per aukštai, ne per žemai dirbtų, negestų ir panašiai. Čia visai fainas yra dalykas. Nes pastebėjau ir ant VMS'o, ir ant visų kitų, kuriuos prieš tai bandžiau kompus. Tai yra dažniausiai nustatymas ties kurio TPS'o, taip ir sakant, kiek mes gazo nuspaudę, kada išjungtų idle voštovą. Tai aš čia buvau padaręs 3,14%, nežinau, galima ir mažiau, aišku, turbūt būt padaryti. Bet esmė, kad čia yra tik vienas vatas procentas, ties kuriuo aktyvuoja ir viskas. Ir kas su tuo kartais gaunasi. Aišku, įmanoma kitaip apeit, bet kai yra va, čia, kaip pavyzdžiui, papildomas dar ir nustatymas antras, tai išvengiam tokio bairio. Pavyzdžiui, važiuojam ramiai, su gazo nuspaudę, ten tiesiog mums tuo metu nereikia daugiau spausti. Ir ten 3%, tarkim. 3% nustatyti, kad aktyvuotisai idle, bet tas tie 3%, nu tiesiog tas jie šokinėja, nu kažkiek, tai mes gazo gal biškai paspaudėm ar irgi. Kas gaunasi, tai kad truputį virš 3% jau iš karto išjungia idle, truputį žemiau 3% vėl įjungia. Ir gaunasi, kad toks tampimas mašinos visiškai bereikalų. Tai kad to nebūtų, tai mes tiesiog padarom, kiek minimaliai turi būti procentų, kiek maksimaliai turi būti, tai čia va per 1%, ir reiškia to 1% amplitudiai. Tai reiškia, kol nepasieks 3% TPS, tol neatjungs voštuvo. Ir paskui, kai atleidinėsim gazą, kol nepasieks 2%, neįjungs vėl atgal. Ir nebus to tokio, čia vėlgi dar vienas pagal mapą, koks minimaliai turi būti. O, ir ši čia geras dalykas yra, kad riedant mašinai šiek tiek laisvas apsukos sukelia. Nu, gal ne tai, kad sukelia, bet esmė, kad pagal greitį reguliuoja apsukos ir kada jas įjungia ir, žodžiu, kaip jas palaiko. Nes kitą kartą, pavyzdžiui, ant starlito vis kariavau ilgą laiką. Leidi gazą ant bėgio, riedi tiesiog ten krenta apsukos ir tada reikia išmint sankabą ten, kai jau būna žemus apsukos, o
Variklis galvoja, kad reikia jas žemint dar daugiau, voštuvą uždaro ir kai išminam sankabą, tai gaunasi uždarytas voštuvas, mažai oro gauna ir gesta variklis. Tai arba užgesta, arba būna ten koks prabrum, ten. Tai esmė, kad irgi tokio nebūtų ir matytų, kad mašina rieda dabar ir nereikia jo to žeminti voštuvo ten dar žemiau. Tiesiog va tas inputas, kai bus dabar greičio pas mus į kompą, tai galės suprast, kad rieda mašina ir nemažin per mažai ten, sakykime. Irgi galima tą dalyką apeit, bet kam apeit, kai yra nustatymas, tai. Toliau turim nustatymą, kiek duty cycle, reiškia, kiek atsidaro vožtuvas, kai sukam starterį. Kažkur tai turėtų dar nustatymas būti, kai ant šalto, ant šilto, kiek korekcijos darosi. Čia nustatom, kiek minimaliai, kiek maksimaliai vožtuvas gali atsidaryti, tai čia su šitu galim statyti, kiek šiaip jis, nu, mes norim, kiek atsidarytų minimaliai, maksimaliai, jau ne daugiau, ne mažiau. Arba galim padaryti, nu, tiesiog sukalibruot, kad jisai veiktų normaliai pilnu diapazonu. Esmė tame, kad dažniausiai ten kokie 10% ir 0, tai nieko nesiskiria ir būna uždaryta ar taip ar taip. Tas pat kaip ir ten kokie 80 ir 100% irgi dažniausiai nieko nereaguoja. Net būna ir žymiai didesni ten tie skirtumai. Bet esmė, kad tiesiog tą jautrumo diapazoną pačiam kompui susiprasti ir normaliau reguliuot, tai reikia šitus dalykus susitvarkyti, o paskui jau ten, jeigu kažkas nesigauna korekcijų, kažkokių trūksta ir gesta kažkokiu momentu variklis, galima padaryti, kad minimaliai būtų daugiau ar panašiai. Čia galima kažkokį inputą pajungti, kad būtų sukeltos apsukos. Pavyzdžiui, kondiškę pajungiam, jungiam kondiškę ir sukelia apsukos. Arba ventiliatorius iš outputo, jo, jeigu ventiliatorių jungiam, mato kompas, kad, nu, jungia ventiliatoriusai. Tai tada irgi sukelia kažkiek apsukas. Pas mus ventiliatorius jungiasi pats ten nuo savęs, yra valdymas atskiras. Kai šeši cilindrai didesnis litražas, tai taip stipriai nejaučia tų apkrovų skirtumų. Tada turime nustatymus, kaip pats voštuvas, kokiom charakteristikom dirbs, kiek jisai darys korekcijos, vėlgi pagal tą apskaičiavimą ten kompas, kiek atidarys to voštuvo ir, da prasme, kad pataisytų tas apsukas, nes galima padaryti, nu, puikiai sukalibravus, kad jisai ten labai greit pataisytų apsukas ir jos visiškai neplaukiotų. Tai čia irgi žaidimas yra. Galima tą dalyką iš vis išjungti, tai tada kompas tiesiog, kiek mes nurodom duty cycle tokiai temperatūrai, tiek jisai ir varys. Bet yra labai gerai, kai jungta, nes, nu, jis tiesiog koreguojasi dar, kad visada visom temperatūrom ir panašiai būtų tos apsukos. Aišku, kaip pas mus yra droseliai, tai mes galim ir apsėti be šito, ir šiaip galima apsėti be šito. Galima padaryti tiesiog išjungti šitą, kad jisai korekciją darytų, padaryti tos procentus tiesiog sukalibruoti pagal temperatūrą, kai užkuriam variklį ten susivedžiot lentelę, kurią paskui parodysiu vėliau. Ir tada daryti korekciją apsukų tą jau detalę per degimo lentelę. Degimo lentelę labai fainai galima pakoreguotas apsukas ir visai be laisvos jėgos voštuvo pagalbos. Aišku, pagalba jo bus bet kokiu atveju, nes jisai yra įdėtas vienas dalykas ir kitas dalykas. Jisai dirbs pagal lentelę, kuri bus sukalibruota. Bet iš degimo galima fine tuning, taip sakant, ir visai gerai veikia tas dalykas. Tai čia irgi šitus reiks pasididinti tik tai tuo atveju, jeigu mes norim normaliau ten pakoreguoti ir visokiai kitokie dalykai, žodžiu. Correction table, galima lentelę, kad dar didesnį, nu, taip sakant, detalę korekciją daryti. Žodžiu, prieisim prie šito vėliau ir manau, kol kas be degimo apsieisime. Nes pradžiai man reikia susidėlioti, kad normaliai dirbtų iš laisvos jėgos voštuvo, o paskui degimą jau atskirai mes padarysim. Čia mes nustatom, kiek apsukų norim, kokiai temperatūrai variklių esant, ir reiškia kompas, reiškia sieks tokių apsukų arba, nu, bent jau bandys ten, jeigu, aišku, jungta korekcija, kad jis darytų kažkokią. Aišku, jeigu degimo jungiam šitą pagal degimą, kad koreguotų vėlinant, ankstinant, tai tada jis irgi stebi pagal šitą, ką mes čia parašom apsukas. Tai principe čia paliekam kol kas, čia plus minus ir normaliai yra, iš tikro palauk, čia padarom vieną apsukas. Krabui nelabai patinka žemos apsukos. Tai tegu būna tokios, paskui gal pamažinsim iki 1000, bet esmė, kad nežemiau. Jisai, ta prasme, tas variklis gali dirbti žemesnėjim žymėjim, žemesnėjim sukomis, ten 600 gali dirbti. Bet esmė, kad kadangi jie ten turi su velinėlių dalimų problemą ir, žodžiu, tokiais panašiais dalykais, tai geriau padaryti taip. Nu va, žodžiu, pradžiai bus gerai taip.
Idle reference table. Tai čia grinai yra, kiek duty cycle vožtuvas atsidarinėja pagal tai, kaip mes nurodom. Tai jeigu išjungiam šitą pidą, kad korekcija darytųsi išjungtas jisai dabar, tai tiek vožtuvas ir atsidarys būtent, kiek mes čia nurodom. Irgi aš nežinau, kiek jam reikia atsidaryti, prie kokių temperatūrų, tai mes jį pakoreguosim, žodžiu, vėliau. Tik tai dabar žiūriu, kas čia per nesąmonį, kodėl didesnį temperatūrą ir jis atsidaro daugiau. Turėtų būti atvirkščiai, čia nebent sumaišai pinus, bet man atrodo, čia reiks apversti šitą, gausis, kad vienas aukštyn, kitas žemyn galas. Čia turim degimo lentelę, pagal kurią irgi galėtų degimą jisai koreguoti, galima padaryti, kad jisai ne tik, kad tiesiog nuo 0 iki 20 pats ten spręstų, bet kad tarkim čia kupra būtų didesnį, ten mažesnį. Bet šitos lentelės, manau, nenaudosim, o naudosim tiesiog, kad jisai darytų taip tiesiai, nu, tipo skersai, kad čia reikia mažiau, čia reikia daugiau ir pats ten nuspręs, kiek ten kokius staigumų reikia daryti viską. Nebent ten kažkas bus negerai, bet manau, kad turėtų dirbti gerai. Čia matau labai geras dalykas irgi dėl to trukčiojimo bereikalingo, ypač kai išdegimo lentelės koreguojam. Tai prie kokių apsukų, kiek voštos bus atsidaręs tada, kai jau mes nevaldom, to prasme, kai jau kai matau kompas, kad nelaisvos apsukos yra. Jeigu padarysim čia 50, tai tada tarkim dirba pašilęs variklis, ten 1000 apsukų ir laisvos saikos voštos yra beveik užsidaręs pilnai, kas yra šiuo atveju pas mane 30, nes ten tiesiog tie drosliai ir to oro jisai pasitraukia, nori, nenori, per tos droselius lengviau, nes vietoj vieno droselio yra 6. Esmė, kad laisvos eikos voštos būna uždarytas pilnai, ir kai mes biškai duodam gazo, tada atjungia tą laisvos eikos kontrolę, ir jeigu jį padarytų ten, kad ties 50% būtų, tada mums taigi sukiltų apsukos aukščiau, nes oro gautų dar ir per laisvos eikos voštovą daugiau. Tai kad taip nebūtų, kad nebūtų kažkokio tai gazą liečiam, jis taigi kyla apsukos, reikia čia padaryti, kad būtų toks kaip nuožalnumas. Tarkim, ten 2000, galbūt jau tas jautrumas netaip jausis ir kad nedroštų oštuvo be reikalo, tai jį padarom ant laisvos pozicijos, kuris nieko neveikia ir tai yra 50%. Nors iš tikrųjų gal išėjus padaryti, kad jį šis ir atjungtų tiesiog visiškai, tai tada net šitos lentelės nereiks čia orientuotis. Bet ta lentelė šita labai gerai yra pačioj pradžioj. Ta, kad nebūtų to šokimo, kažkokio tai jautrumo per didelio ir panašiai. Tai čia gali būt, kad reiks dar pamažinti, bet nenumažinu baisiai, kad nebūtų taip, kad ir piškį pridėčiam gazą ir jau iš karto gęsta mašina. Tai čia žodžiu, tiesiog šitą reiks pažaisti su juo, bet principe kažkas turbūt taip turėtų atrodyti. Dar tiesa, kai yra vieno laido, tas laisvos eikos voštos, nu, kur išėjina iš kompų vienas laidas ir tada antras laidas maitinimas į jį, tai jisai dirba kitaip. Jisai reiškia, jeigu šitas dirba ties 50% taip, kad neveikia jisai, nu, reiškia, jeigu tu jį atjungi, tai jisai būna ties 50%. Čia labiau gal tie, kur yra su spiruoklė, nes dar kaip 40 be spiruoklės, tai vėl kitaip, nu, reiks pagalvos žodžiu, o kur vieno laido, tai jisai būna dviejų tipų, realiai būna, kur užsidarę arba atsidarę tie voštuvai, kai jisai atjungtas yra. Tai tokiu atveju vėlgi reiktų kitaip daryti, kad jisai nedirbtų, tai tarkim jam reiktų padaryti, kad nulis būtų čia. Toliau turim lenteles su laisvos eigos, kiek procentaliai atjungia cilindrų. Čia yra nustatyta, nu reiškia galima nustatyti pagal tai, kiek yra apsukų paklaida. Ten tarkim, norim, kad dirbtų ant 1000 apsukų. O dabar mūsų apsukos yra 1179, tai reiškia tuo metu atjungs 72% uždegimo visų ciklų cilindrų tiesiog tuo metu. Ir tai faktas, kad sumažins kažkiek tai apsukos ar apsukų kilimą ten žodžiu. Ir jeigu dar daugiau datesnė paklaida ten gaunasi, tada dar daugiau uždegimo taktų atjungia. Čia viskas procentaliai, na žodžiu, taip degimas reguliuojamas ir įdomu būtų išgirsti, reiks pabandyti ant bairio tiesiog kaip tai veikia, bet turėtų įdomiai ir reisinginiškai skambėti. Tik aišku, ne ekonomiškai, ne ekologiškai ir kaip kokio sugedusio variklio turbūt. Čia lygiai tą patį galima padaryti su kuro atjungimu, tai aišku, ekologiškesnis variantas. Na žodžiu, bet mes nei to nenaudosim dienos pabaigoje, tik tai pasibandysim šiaip dėl įdomumo.
dar vieną degimo korekcijos lentelį, kad reguliuot apsukas, tai šitos irgi, manau, tikrai man čia nereiks. Čia, man atrodo, kai nenaudojama laisvos eigos vožtuvo ir tiesiog norim iš degimo tas apsukas, žodžiu, kažkokias palaikyti. Tai pagal temperatūrą koreguojam, kiek degimą pavirins, paankstins. Šitą lentutį čia, žodžiu, tik tai užkūrus, kiek jisai papildomai prideda arba neprideda laisvos eigos vožtuvo į duty cycle. Jeigu 100%, tai reiškia dirba pagal taip, kaip viskas ten nustatyta. Jeigu čia daugiau nustatom, tada pagal temperatūrą variklio galima kažkaip pakoreguoti. Nežinau, ar man prireiks šito dalyko, bet jeigu prireiks, tai funkcija yra. Idle control. Vožtuvo žodžiu pagal voltažą korekcija. Tai šitas dalykas labai labai svarbus yra, kai vožtuvas yra vieno laido PWM. Tarkim, nekrauna generatorius, yra ten, tarkim, 11 voltų akumuliatoriui. Ir su tuo 11 voltų, kai tą PWM signalą duoda, tai tiesiog 11 voltų yra mažiau galingas dalykas, supranti, ir jisai mažiau tą vožtuvą atidaro. Kai pradeda kraut generatorius, ten virš 14 voltų, jisai tada su ta srove didesne, tokiu pačiu PWM dažnumu duodant, daugiau atidaro vožtuvų. Ir gaunasi, kad jeigu voltažas žemesnis, apsukus žemesnis, jeigu voltažas pakyla, apsukos irgi pakyla, tai ko mes tikrai nenorim. Tai realiai ant VEMSO nelabai radau tos korekcijos ir ant supros dabar yra tas bairis, kad jeigu generas atjungtas arba nekrauna, arba šokinėja ten tas voltažas, tai yra apsukos nenori normaliai laikytis. O su šitu galim ištaisyti, bet kadangi pas mus dar yra voštuvas 3 laidų, tai šitas dalykas žymiai mažiau jautrus, nes reiškia 3 laidų, tai jis ir atidaro ir uždaro. Nu, tiesiog jie kartu dirba ir kai kartu ir daugiau jisai uždaro ir atidaro vienu metu, nu, to prasme, ir uždarimui ir atidarimui srovės atiduoda mažiau arba daugiau, tai tas skirtumas pagal voltažą nelabai ir skiriasi. Bet jeigu skirsis kažką, tai turim korekciją. Nu, esmė, kad yra korekcija, tai čia geras dalykas. Šito dalyko irgi nėra ant speduino, ant VEMSO irgi neradau, bet Starlete ant Megasquirt nuo to softo yra. Čia toks šiūri neblogas irgi dalykas, kiek procentaliai jisai pridės duty cycle, jeigu apsukos yra netokios, kokios turėtų būti, tai būtent voštuvai. Šito nežinau ar naudosim, nes nelabai kur irgi buvau matęs ir dažniausiai apsieit galima, bet kad greičiau veiktų tas apsukų pasigavimas. Čia kondiškės irgi lentelė yra netgi, sakyčiau, rimtesnė negu kad iš vis, nu, tiesiog jau ta funkcija yra, bet dar ir galima ją koreguoti pagal variklio temperatūrą. Jeigu jungiam kondiškę, ten signalą pamato kompas ir padidina tiek laisvus eigos voštuvo tą duty cycle, kiek čia mes nurodom. Visgi pažiūrėjau, čia biškį netaip aiškinau, nes čia dar vienas papildomas sensorių galima pajungti, pagal kurį reguliuotų apsukas. Bet ši čia vat, būtent tas yra su akumu, kur čia pasakojo, o čia yra nuo atskiro kažkokio sensoriaus. Tai žodžiu, dar viena papildoma funkcija. Šita funkcija tai man patiks. Esmė, ką aš pastebėjau VEMSą pasijungęs, kad su laisvom apsukom kas yra, tai nu, čia tiesiog reikia įsivaizduoti tokį dalyką. Pas mus iš droserių reguliuojasi, žodžiu, ten visi kuro mišiniai. Ir kai ant laisvų apsukų dirba, tai droseriai stovi visada ties nuliu. O laisvos eigos voštuvas atidaro ir užsidaro ir duoda daugiau arba mažiau oro. Tai reiškia, kad ir kuro mišinys turi kuro daugiau arba mažiau duot. O kai nėra tokios korekcijos, kad pakeistų ir kuro mišinį, tai gaunasi tokia bezabrazė biškelį. Ir turi paskui apeidinėti tuos visus dalykus su visokiam korekcijom ten ir gvildenimais bereikalingais. O čia yra konkrečiai ta funkcija, kurios man reikia. Esmė, kad čia vat būtent tai ir yra korekcija, kad papildomam orui, kiek laisvos eigos voštuvas duoda, kiek jisai papildomai duotų dar kuro pagal lentelę stebint. Nu, dabar mes prie lentelės kuro prisideda šitas dalykas, kiek čia nurodai. Ir šitaip galima bus padaryti, kad labai stabiliai dirbtų ant laisvų apsukų. Aišku, reikia dar įsigilinti, kaip jinai veikia, bet čia vėlgi su šitu pažaisim žymiai vėliau mes. Einame prie outputų.